šį kartą ne Olandas apipiso, o pats apsipisau. Mažas toks niuansėlis. Pinta. Tai ką žinau, šitie rankui. Renkam tuningo laimėtoją. Tai ką, atvažiuoja žurnaliuga, filmuosim naują seriją. Jisai dar nežino, ką aš esu nupirkęs. Įdomu, atspės ar ne. Kągi aš nupirkęs. Nu ką tu, žurnaliugas, darova? Sveikas. Įimk laikį kamerą, na. Vėl kažką nusipirkai, ne? Tai ką, kaip tu galvoji? Ką aš nupirkau? Žiūrėk, koks taurega. Šigienas. Manau, tu vėl apipisinėjai kažką, ne? Ne, gerai, žiūrėk, kokį aparatą nupirkom. Vasarai. Važinėsim dabar ne su Passatu. O kodėl? Nes Passat antifrizas pradėjo bėgti. Mane vyri. BMW baltas kabrio. Benzas, bet su niuansu. Tuoj pamatysi viską. Tuoj pastatysiu gražiai, kad galėtum pafilmuot, parodyt. Nu ir niuansėlį. Ta mažas toks niuansėlis yra, kurį greitai sutvarkysim. Vėl Olandas apipisa, ne? Ne, šį kartą ne Olandas apipiso, o pats apsipisau. Nors gal ir neapsipisau. Žiūrėsim, kaip matematika gausi. Šiaip dalis ganėtinai, nu, brangius, nebrangius, nežinau. Pažiūrėsim. Jei, blėt, netilpsim į biudžetą patys, nudažysim lauke ir bus ledas. Tai ką, žurnaliuga, kaip manai? Stiprus mušimas ar ne? Šiaip ne. Aš irgi taip galvoju. Kiti žmonės kažkodėl bijoja. Čia žiūrėk, viskas tvarkinga, niekas nelūžia. Tai aš manau, pakeisim bamperį, bagažinę ir ką dar. Matai, kaip sudaužyta buvo. Nu, čia ne defektas, viskas čia gerai. Tai va, pakeisim bamperį, žibintą. Karoči, žibintą, bamperio laikiklį ir manau lieks. O tai kas dabar su tavim darysim, tai manau padarysim defektovkę, vadinamą. Defektovkė tai yra kas? Sužiūrėti, kas yra sulūžę, kad žinoti, ant kiek babkių papuolėm. Nes dabar tai atrodo, kad viskas paprasta čia. Bamperį pakeis, bagažinį, o ten gal sulankstytas visas kėbulas bus. O tada tai bus problema. Reikės vežti, kad lygintų. Lygintų kėbulą, trauktų, bet manau, kad bus viskas gerai. Tai varom išrinkinėt. Ką svarbiausia, nuimt spoilerį. Šitas dalykas yra brangus ganėtinai. Tikiuosi, nahu, kad nesulaužysiu. Ko čia jį priklijavo? Maišyti. O gal aš sulaužysiu? Padarysim kitą variantą. Ką mes, neturim kom išpjaut? Mesgi žvėjai. Išpjojom. Nesigaus. Nenoriu sulaužyt. Kainuoja pinigėlių truputį. Gerai, karoči. Paliksim jį ant galo. Kad bamperį nuimti šitą modelį, reikia nuimti žibintą. Iš vienos iš kitos pusės. Čia po bamperiu yra 3 varžtai. Čia po posparniu 1 varžtas. Ir čia 2 varžtai. Čik, čik. Atsisukam varžtus ir nuiminėja bamperį. Ką mes matom? Ką mes matom? Sulūžęs bamperio laikiklis. Šiaip iš esmės, jeigu būčiau pirikupas, kuris parduoda lėlės, tai net jo nekeiščiau, nes laikikliai kaip ir yra. Bamperis užsidėtų ir nieko nesimatytų, bet kainuoja 10 eurų, tai manau galima ir pakeisti, ne kosmoso kainuoja. Toliau, ką toliau? Balkis sveikas.
Šitas plastikas sveikas kaip ir, bet gal visgi reikėtų ir pasikeisti. Tuoj dar įrašau, kad reikia pakeisti. Tai parktronikas. Čia sulituosim. Šitam parktronikų ragai. Šitą reikia keisti. Tai vat. Toliau ką? Ardom plastiką, pasižiūrim kas po juo. Ir važiuojam. Tai ką, plastiką nuėmėm. Ir ką mes čia turim? O turim viskas gražu, niekas nelinkia. Reiškia ką, kebulinių daryti nereikės. Pinigėlius sutaupysim ant šito dalyko. Toliau ką? Nuėmam bagažinę. O ką su bagažinė po to daryti? Kaip tu galvoji? Iš šašlykinę padaryti. Ne, panaudosim ją žiemai, čiužinėsim nuo kalniukų. Bamperį nežinau. Ir farą. Jeigu kažkam reikia, galiu padovanoti. Šiaip minimaliai patiesinus, arba jeigu turit donorą, atpjausit, sulipdysit sau sveiką, šitą pusę pilnai sveika, laikikliai, viskas tvarkoj, tai kam reikės, parašykit Instagramą padovanoti. Žibintą kaip donorą irgi galiu padovanoti. Žurnaliukai, ką toliau darom? Bagažinė. Jo, bagažinį reikia nuiminėti. Jo, bagažinę nuimt, reikia visgi dar spoileriuką tą nuimt. Ir... Nu ir šiaip viskas tai tvarkoj. Aš visgi galvojau, kad bus kėbulas įlenktas, bet pasirodo viskas gerai. Reiškia, galima sakyti, kad automobilis daužtas nebuvo. Nes čia pakabinamos dalis, kaip bamperiai ir taip toliau. Jeigu kažkas atvažiuos ir sakys, va, pastavė čia bamperis dažytas ir taip toliau, nu tai pas visas mašinas praktiškai dažyti tie bamperiai, nes jie yra tai subraižomi, tai apdaužomi parkuojantis. Karoči, viskas čia gerai. Kas nepatinka, kam nepatinka, tegul nežiūri ir neperka. O kam patinka ir nori gero aparato, manau, pinigus sumokės ir nebus jokių problemų. Kaip amortikai nusiminėja, manau, daugelis nežino. Yra toks dalykas, fiksatorius, patraukėt į save, jisai atsikabina ir nusiėmė. Tai ką, žurnaliuką, bagažinė rankoj. Mums iš jos tik tai reikės vieno galinio priešruko, nes kitos pusės buvo daužtas. Ir iš ten reikės nuimti antienos tą antieną. Nu ir viskas. Pakeičiam šitas dalys ir šaunam pas mergas. Ar nešaunam? Tai gal pagazus iškart? Visi laukia. Tai kaip aš dabar pagazuosiu? Aš manau, jeigu mentai pamatys, iš karto konfiskuos. Manai? 100% duodu. Surink mums čia daug problemų nekils, nes bamperį radau jau, bagažinės dangtį radau, bamperio laikiklį radau. Ką mums dar? Parktronikas. Parktroniką rasiu, čia nėra didelė problema. Aš manau, ne šiandien viską tai surinksim ir, nežinau, arba patys dažysim, arba nuvarysim, kas nudažys. Kaip galvoji, patiems dažyti ar kas geriau nudažyti? Visiems būtų įdomu pažiūrėti, kaip tu dažai. Gal ir būtų įdomu, bet parodysiu, kaip aš dažau ant kokios nors pigesnės mašinos, nes, nu, norisi padaryti gerai, bet pasakysiu taip, kiek mašinų man yra dažę, kiek aš pats esu daręs, tai kai darai pats, padarai taip, kaip reikia. Taip, kai neturi sąlygų, su šiukšlėm būna ant dažų ir taip toliau. Užtat padarai kaip reikia. Geri gruntai, rūdžių surišėjai, viurt ir taip toliau ir tada viskas tvarkingai gerai laiko. O šiam automobiliui tai nežinau, pasižiūrėsim. Baltas perlas čia, tai reikia ir kseraliką dėti ir taip toliau. Gal ir nudažysim, nežinau. Jeigu oras leis, nudažysim, bet reikia dabar sutvarkyti Tauregą, kitam garaže dar viena mašina stovi, tai... O mes skubam, nes už mėnesio vasarą ir reikės važinėti. Mesgi nevažinėsim su Passatu vasarą, žurnaliukai. O tu klausi, o kaip dėl komforto mes važiuosim, kai nėra kondicionieriaus? Stoga, kai atidarysim, tau čia toks kondicionierius bus, kad tu nesau neįsivaizduoji, kaip čia bus malonu važiuoti. Tai va. Tai va, kol mes ardom, jau perkasi detalės. Detalės už valandos bus jau pas mane kieme. Surinkinėjom, nu ir tada gal duosim vaizdų.
Nu, reikės pagazuoti turbūt, ne? Visi laukia turbūt. Manau, pagazuosim, jo. Porą saulučių įpaišysim. Aikštelėje legalioj, kur galima tai daryti. Ir nudažom, praeinam techą. Sutvarkom pilnai automobilį ir mėgaujamės vasarą. Ką mes dar padarysim, tai uždėsim priekinį lipą, veidrodėlius juodus, poslenkščius, galinio bamperio lipukai. Viską pamatysit. O dabar, ties šituo momentu, ką dabar? Laukiam detalių. Laukiam detalių, jo. Tai ką, žurnaliuga nuvarė į mokslus, o mes dirbam toliau. Bamperis jau yra. Minutė. Tai bamperis jau yra, žibintas yra, plastikas yra, dar vienas žibintas yra. Šoninis laikiklis bamperio irgi yra, bagažinės dangtį jau sudėjau, kad nemėtyt jo ant žemės. Jau po biškį pradeda matytis kažkoks vaizdas. Su laidynu parktroniku. Aš niekad praktiškai nenaudojau tų vadinamų, kaip seneliai darė, tiesiog užvinioja. Geriau pasiimti tokius konektorius, su jais ir paprasčiau dirbti ir kokybiškiau visas tas reikalas gaunasi, nes po to gražiai, tuvėliu gražiai apdegini plastiką, susilitoja jisai ir gaunasi gražus remontas. Ir žinai, kad bent jau neatsikabins ir nebus kažkokia padaryta bloga haltūra. Laikosi laidai jau aptararai. Tai va, surinkinėjom parktronikus, paruošiam bamperio uždėjimui. Ant dalių išėjo, kiek, Robertai, ant dalių išėjo? 375 eurai. Tai va, nei daug, nei mažai, plus dar dasidės visas tas dažymas ir taip toliau. Ir bus ganėtinai nemaža suma, nes norim dar sudėti lipus, šmipus, kad būtų viskas gražiai ir trauktų automobilis šiokį tokį dėmesį. Tai laidynas atrodo taip, viskas gražiai, užizoliuojam izolkę, dar pradeginu su žiebtuvėliu, kad būtų viskas tikrai germetiškai ir viskas. Ir visas šitas reikalas yra sutvarkytas. Ir tada dedam jau bamperį. Ką, uždėjus bamperį jau automobilis truputį atrodo tvarkingiau. Susirenkam bagažinę iki galo, sumetam žibintus, prisisukam bamperį. Ir ką, ieškosim, kas nudažys, kas galės nudažyti šitą automobilį šią savaitę, kad savaitgalį jau važiuoti į techapžiūrą tvarkingam, gražiam ir maloniam. Ką, bendras vaizdas gaunasi va toks. Tarpai nesueina, nes nėra prisukta prie bagažinės. Visas tas pina nėra prisukta, dėl to tarpai ir nesueina. Jeigu prispaudus, viskas tada ok darosi. Ir bus gražiai. Ką, nesurinkinėjom iki galo bagažinės, nes vis tiek dažytojui reikės visą tai ardyti. Aš kaip plius minus suprantu, kur reikia kišti nagus. Tai aš žinau, kur ką reikia nuardyti, o jeigu duot kokiam dažytojui, kuris nelabai nusimano, tai pusė visko bus sulaužyta. Tai šiam momentui kol kas paliekam taip ir ieškom, kas nudažys. Tačką paliekam dažytojui. Dažys priekinį bamperį, sparną, galinį bamperį ir bagažinės dangtį. Jebat, atrodo kaip gražiai, na. Dar lipai susidės, o šia bus bomba. 1 week later. Ką tu čia viską darai? Dirbam, statom pirtį. Gal žiūrovams bus įdomu ir apie strojkę parodyti, tai galėsim parodyti. O ką tu? Šiaip aš atvariau, reikia laimėtoją išrinkti. Jo, reikia išimt. Išimt? Išimt. Išrinkt? Išrinkt? Tai varom išrinksim tada. Tai varom. Pagnali. Padėk tu tą. Parodyk, kokie pirtys bus. Gal žmonėms bus įdomu parodyti. A-frame stiliaus. Galėsim parodyti, kaip tai darom. Tai ką, nusivalau pjūvienas ir renkam chiptuningo laimėtoją. Chiptuningas bus iš kur, žurnaliuga? Galingas LT. Iš Galingas LT. Būtinai reikės, kad laimėtojas su manim susisiektų. Jei norės, galėsim nufilmuoti su jo bolido seriją, prasuksim ant stendo prieš, po ir pažiūrėsim, ar pasikeitė automobilis ir jo
dinamiką po chip tuningo. Tai renkam per randomizerį. Įsivedam noriu. Nes ne visi teisingai rašė, bet noriu buvo žodis pas visus. Ir gaunam laimėtoją. O laimėtojas pas mus Deivis 7276. Tai parašyk man į Instagramą, Instagramas bus čia ir susisiek. O mes ką varom toliau daryti? Varom dar parodysim, kaip pasikeitė mūsų kabrikas, kas su juo jau yra padaryta. Praėjo nepilna savaitė. Da ir ką? Pasižiūrim. Jei, karočiui, nieko nenudažė arba nenugruntavo, iš karto rašom jam į bartučioką. Kas čia? O čia lypai. Reikia pasimatuoti. Iš kur lypus pirkom nesakysiu, nes reklama neapmokėta. Čia visgi nugruntavo. Reikia į bartučioką negauti. Gaus ar ne? Nu ką mes čia turim? Kažkas nugruntuota, kažkas padaryta, neaišku. Tai čia. Bagažinį išlyginu jau. Nu, pabiški darbai jau. Priekinį bamperį irgi jau. Kažką čia net nugruntavo lygiai. Turi būti viskas agonį. Ką, pasižiūrim lypą. Ką dar turim piniginius veidrodėlių gaubtus. Nu, blėt, jei dar ir jie netiks, nahu, aš vapšė. Блять, ledas. Jau gražiau. Jau gražiau, dar yra grotelės dvigubos. Priekinis bamperio lypas. Kai viskas nusidažys, susidėsim ir bus gražiai. Rastavkės dar kažką ir bus ledas. Tai ką, va tokia va serija gavosi. Laimėtojas yra, laimėtojas susisiek. BMSas juda, pabiški. Pagaliau atvažiuoja pirkinys iš Amerikos. Viską pamatysit. Mašina ganėtinai tokia. Manau, kad bus įdomi. Toliau kas? Sekančią savaitę irgi atvažiuoja tralą iš Olandijos, automobilių užsakyti yra. Ir laukit kitų epizodų. O šiame epizode, jeigu patiko, spauskit laiką, jeigu nepatiko, spauskit laiką. Viskas, kas buvo daroma, viskas buvo sugalvota. Taip iš tikrųjų, jeigu matėt kažkokius blogus momentus, taip mes tikrai nedirbam, tiesiog, kad būtų jums įdomu žiūrėti ir juokinga. Tad iki susitikimo ir iki sekančių serijų.